laisvė man yra būti vis labiau savimi. Laisvė yra daryti tai, ne kas greuno, kas kuria. Ir kartu daryti tai, kas neprieštarauja mūsų prigimčiai ir sąžiniai. Laisvė yra, kai tu gali nebevergauti pats sau. Lietuvos jaunimo dienos man yra žmonės, žmonės, kuriuos ten sutinki, nes žmogus yra įdomiausias dalykas. Atvažiuokit ir pamatysit. Kodėl verta dalyvauti jaunimo dienose? Nes ten bus labai linksma ir bus daug, daug, daug žmonių. Nes ten aš ir kitus sutiksim gyvą į Dievą, kuris keičia gyvenimus. Tam, kad taptum laisvės ir atrastum save. Todėl, nes tai yra pats puikiausias būdas visiems kartu atšvęsti tikėjimą. Lietuvos jaunimo dienas, kad išvystum tikrą tiesos apaštalo triumfą. Ir verta atvažiuoti jaunimo dienas, nes čia gali pažinti tikrą tiesą. Lietuvos jaunimo dienas man yra bendravimas, žmonės, naujos pažintis ir gerai praleistas laikas.